kilometrų nuo Baltijos laivų statyklos, jie turi liūdną patirtį, kai šioje gamykloje laivai buvo dažomi atvirame ore, o skaidiklių kvapas tvyrojo beveik visam senamiesti. Turim patirtį, turi būti 100 metrų ir visi tie reikalavimai atitinka. Po išsamios analizės naujo dažymo cecho statybai pritarė ir aplinkos apsaugos departamento projektų derinimo skyrius. Ten